Zona. Ko? Gal galėtum paprašyti tų džentelmenų, kad užleistų man šitą stalą. Aš labai... Ei, čia mano klientas geriausias. Reikia, kad užleistumėt stalą. Eikit prie kito staliuko atsisėdę. Girdit, alkoholikai. Tai iš manęs perkat. Finišas iš savo ir geria dar. Veikit iš... Jie manęs neklausa. Čia reikia šerifą. Supratau. Išvarykiu esu. Išvarykiu. Veikit iš... Veikit iš čia mūsų. Tik ramiai, neprimušat. Einat viskas alkoholikai. Savo alą atsinišinėja čia dar. Išėjo. Ačiū, kad uždegėjai žvakę ant stalo. Kas šiandieną pusryčiams? Galiu pasiūlyti sriubos. Jei mažas kolios. Kur cigarečių? Galiu rasti. Norėčiau sriubos. Gerai, tuoj bus. Cigarečių dabar neturiu, gal vakare turėsiu, jeigu atnešiu. Atsiprašau, ponas. Ką jūs turite omeny? Prisėskit, būkit mano švečias. Du sriubas, Zulo. Gerai. Ką papasakosi? Tai ką jūs man papasakosit, ponia? Jūs mano svečias. O tu irgi džipsis bus? Kaip suprasti džipsis? Nu, tai man toks esat iš ūsų toks. Iš kokios tautybės jūs esat, pona? O kaip galit pagalvoti? Pažiūrėjus į mane. Iš kokios tautybės aš atrodau? Nu, džipsis. Džipsis, sako. Jo. O. Ačiū. Atrodo kaip džipsis. Dolerius bus. Už dvi. Įskaičiuok į bendrą sąskaitą. Išvažiuojant, mes tą sumokėsim, Zulo. Gerai. Ir kol aš kalbu su džentelmenu, gal gali sutvarkyti mūsų su broliu kambarį. Bet nekišk nosies ten, kur nereikia. Gerai. O, man patinki tu. O, tu patinki, no. Aš tau patinku. Man tu patinki. Man irgi jūs patinkate, ponas. O, ponas. Norėtumėt cigaro? Man irgi jūs patinkate, ponas, taip ir neprisistatėte. Aš? Aš? Džonas, vardas Džonas. Džonas? Kuo užsiimate, Džonai? Užsiimu neatsakinėjimą į klausimus daugumą. Tai... Sakote, kad neatsakinėjate į klausimus. Jo, nu, žinot. Bet... Daugumą klausimų, nu. Bet nuo nepažįstamųjų sriubą priimate. Nevalgyt atėjau, žinot. Bet užkaskė, Džonai. Užkaskė. Nealkanas. Sakykit, Džonai, ar domitės magiją? Magija, matot, yra toksai... Labas. Nu, toks nepatinkantis, žinai, dalykas man. Ir neužsiemu. O ką jūs magas esat? Hei, gal laikraščio neskaitot, ponas Džonai? Na, žinokit, tika traukiniu čia atvykau, nespėjau. Džonai. Nu. Sakėkit. Sakėt, nelabai domitės magiją. Nu, aš jos matot, kaip sakant. Esu turėjęs blogų, žinot, patirčių su tais būrimais. Tai gal
aš jums galiu pakeisti nuomonę apie magiją. Sakykit, Džonai, gal leisit man pademonstruoti? Ką norit demonstruoti? Man reikia atsakymo, aš negaliu demonstruoti, kol negausiu leidimo. Ilgai trūks čia ta demonstracija? Ne, labai labai trumpai. Nurodyk, magas. Bet turi man prižadėti, kad čia nebus kažkokia juoda magija, žinok. Ne. Su tos nedraugauju su to. Mes su braliu neusiminėjom juodąją magiją. Sakiau, neišbursi manęs, neapkeiksi. Ne, mes su braliu tik mėgstam užvesti publiką, jei galima taip pasakyti. Kad publika pradėtų juoktis iki nukritimo. Kažkaip tu čia keistai šneki su manim, aš jaučiu blogą aurą ir nuo tavęs. Pažiūrėk, Džonai, man į ūsus. Nu ir ką, tai ūsai riesti tokie, nu? O akis po truputį sunksta. Padavėjas, žiūrėk, atėjo. Tavo cigaro dūmai kyla į orą vis lėčiau. Džonas Šelbis. Kaip tu žinai mano pavardę? Čia magijos gražumas, pona Šelbi. Nustebinai, tikrai. Duodu tau šitą, taip. Čia vertinu. Dabar pinigų parašysi, ar kaip čia gausi? Pinigų aš neprašau. Pinigų aš prašau už pasirodymą, o ne už magijos demonstravimą. Jūsų brolis. Mano brolis? Jūsų brolis. Iš kur žino, kad aš brolį turiu, aš neturiu gal brolį, aš sesę gal turiu? Jūs turi tris brolis, ponas Džonai. Artūras. Finas. Tomas. Ir pusbrolį Maiklą. Gerai, dabar kas tu esi? Kas tu toks? Nebejokinga man šiaip darosi. Gali mane vadinti... Vadinti... Severu. Mano vardas... Severas Osiris. Vienas iš dviejų Osirio brolių. Geriausio pasaulio. Magų. Malonu buvo susipažinti. Įspūdinga, iš tikrųjų. Taip, man jau veikia. O sriubos nesuvalgysit, ponas Džonai? Sriubos nesuvalgysit, sakykit. Čia, triukas įspūdingas, bet kitą kartą... Pasilik savo, kad pirmasi, kad tu žinai man nebegazdinti žmonės, kad tu žinai viską. Skanus man. Jūsų balsas aš kime. Ei, atsiprašau. Labas. Tavęs ieškojo tavo brolius. Gerai, pastatyk mano karį, mūsų vežimą į Arklidę savo. Gerai. Na, sveiki, šitą brorį, girdį, ieškau tavęs visą dieną, kur tu buvai, turiu kai ką pasakyti tavo, kad eik čia. Žiūrėk, šerifieris čia kažkokį savo nuosį, ką aš į mūsų kambarį mačiau. Čia rūkėjau antrą aukštį. Ką? Nu, šerifas Zulu nuvedė šerifą į kambarį. Taip.
kodėl Sulo leido kažkam artintis į mūsų kambarį. Nu, čia šitą žodžiu Rambo, ką noriu pasakyti, čia ir visus kambarius pratikrina. Supratau. Nu, kur tu buvai išėjusi, girdi? Aš jau norėjau eiti ieškoti pagal žemėlapį. Atsikėliau anksti ryte ir valgiau pusryčius salone. Ir tada priejo prie manęs vyriškis, kuriam aš pasiūliau pavalgėt su manim drauge. Aha. Ir jisai netikėjo į magiją. Tai aš jam parodžiau savo ūsus. Ir jisai labai įsižeidė. Sunguku, sveikas. Tada aš nekaip pasijutau, kai jis įsižeidė. Ir sugalvojau surast, kur tas bent kartas gyvena. Aha. Bet jo ten neradau. Aha. Dabar man labai širdį skauda. Širdį skauda. Žinau, ką turiu omeny, širdį skauda. Dabar pasiimkim truputį pinigėlių iš savo piniginės ir atsidaryk. Nebijau čia reikyti. Nebijau. Šitie benkartai, čia neaišku, ko mūsų įmašyti. Kai toks aptarnavimas viešbutyje salūne, o ko čia bijoti? Girdė, aš tai nežinau, čia tas šerifas rampinė ir labai po kambarius gar kažkur čia įtarinėjai, jis nesupranta, jis keistas kažkoks yra. Bet aš nebijau. Aš va taip galiu jam padaryti. Na tai, gerai. Ar nebuvai sutikęs Jeronimo? Ko tokio? Ai, ne, nebuvo šitą, tik su Zūru kalbėjau, į Zūru įpyrė man sriubos su mėsą, bišu kažkokį bežinėnį. Ir viskas tada išėjau į rauką, į tą tešrą pasivariau su batais ir viskas. Gerai, paklauskim Zulo, kodėl jis leido šerifą. Zula! Aš šitą net nesikėsavo, aš žiūrėjau čia, ar rūkėjau antrą aukštą, supranti tą cigarą papiruose. Ir supranti, žiūrėjau, ką jie čia daro visus kambarius, apie ieško gar kokį nusikartelį. Man nerūpi, bet į mūsų kambarį įeit negali niekas. Šerifas, sakai, šerifas turi ilgą nosį. Sakau, gal patrumpin. Gal patrumpin? Kažkoks panakties juokas netoks mano. Zola. Zoro. Ateik pasikalbėti. Ateik biškai pakalbėti reikia. Gerai. Na, pas mus čia, į antrą aukštą, taip? Šerifas labai kažkodėl norėjo pas jūsų kambarį, bet neleidė. Aha. Žiūrėk, bijok, nebijok, nieko nebus, nesutrumpėsi dar daugiau. Su. Sala,
Vienas, du, trys. Man brolis pasakė, kad leidi per daug šerifui slampinėti čia po salūną. Jisai man ir atidavė šitą salūną. Jisai tau atidavė, bet aš ir mano brolis mokame tau ne todėl, kad leistume bet kam užeiti į šitą kambarį, kol mes šioje gyvename. Aš jau neleidau įeiti. Neleidai. Tai ir neleisk slampinėti, nes jis gali mums pridaryti daug. Šį kartą tau užduoties nebus sulo, bet visgi pažiūrėk man į jūsus ir pamatysi, kokie įvykiai kartosis tavo salūne, jeigu nevykdysi mano nurodymo. Pažiūrėk į jūsus. Ai, ko jis yra? Uleiskis. Ai. Ką? Ko jis čia buvo? Ei. Tokie įvykiai pradės kartotis daug dažniau, Zulu. Ką? Šitokie įvykiai pradės kartotis daug dažniau. Kodėl? Labai dažnai. Čia ne tu uždavinėji klausimus, o mes. Atsiprašau. Kad daugiau nematyčiau nieko slampinėjant apie mūsų kambarį, Zulu. Gerai. Gali išeiti. Jo, ir įpirk po porą raus. Ja. Gerai. O jeigu, kaip matau, šiandieną mūsų repeticijai nėra mūsų pagrindinio aktorio, gal galėtum tu jį pavaduoti, Zulu? Ką repeticijai, ko šiuo yra? Parepetuot, va taip pam pam pam, porą fokusų padarysim. Parodysim. Na. Dar sutinki, Zulu? Jo, guliu. Gerai. Sek paskui. Užrakink savo salūną gal. Čia tos durys neužsirakino. Supratau. Jis tiek nėra ką nešti, nebent mūsų durys. O čia dabar kas? Važiaik, Zulu, nebijok. Čia man mokykla turėjo būti. No, čia vaidinimo sari mūsų bus dabar. O ką jūs darysiu čia? Na, atsistok priešais mus. Arčiau lentos. Arčiau to barto daryko, no. Matai, Zulu, kaip ir minėjau, mums reikia repetuoti savo pasirodymui. Bet mes šiandien nesulaukime savo pagrindinio aktoriaus. Tai tu pasisiūlei mums padėti. Nu, jūs paprašėte. Ja. Tas tau bus atlygintina. Gerai. Atlyginsim tau, Zulu. Labai gerai. Esmė tokia, kad šitas numeris yra šviesos ir ugnies dievo numeris. Ką?
kai aš suskaičiuosiu iki trijų, jis praktelsiu pirštai. Tu sustingsi, Zulu. Vienas, du, trys. Tu gali viską girdėti. Tu neatsiminsi dabar, kas čia įvyko, bet tu galvosi, kad nusideginai pirštą virdamas pusryčiams sriubą. Ugnies numeris mūsų pasirodymui, kurio data kaimas sužinos jau šiandieną. Tau, Zulu, atiteko garbė pasirepetuoti su mumis. Kadangi mums visą laiką norint daryti pasirodymą ir priimti naujus aktorius reikalinga sutartis, kuri yra pasirašyta krauju. Bet kadangi tavo kraujas ant mano peilio ašmenų jau ir taip yra, man tik reikia tavo sutikimo, Zulu. Sutinku. Tai supirdysim dokumentą šitą. Zulu. Kokia pavardė tavo? Neturiu. Zulu Benkarte. Ar tu sutinki būti mūsų pasirodymo talismanas? Geriausių brolių magų talismanų būsi. Būsi danginamas, būsi deginamas, būsi pjaustamas, bet tau neskaudės, ar tu sutinki? Ir mažom raidėm parašyta, kur neįskaitau, kas ten parašyta, bet kažkas parašyta. Dabar tai, broris, įpjaustau į pirštą antrą kartą. Nepjausiu antrą kartą, nepjausiu, aš turiu kraują. Na taip, jam reikia pasirašyti. Mums tai reikėjo jos sutikimo, broli. Taip. Tai ką čia pripaišiau dabar, nu ir gerai, ne? Viskas. Išmesti dabar. Už kurus mano kraujo turit? Zulu. Ar žinojai, kad yra toks posakis? Daug žinosi, greit numirsi. Tai dabar sužinoji. Neturėk irgos nosės. Aš tau sakiau, Zulu. Mes esam tie, kurie uždavinėja klausimus. Kaip ir brolis pasakė. Daug žinosi, gerai. Greit numirsi. Aš nenoriu mirti. Iškelk savo lempą šiek tiek aukščiau, Zulu. O. Brali. Na. Žinau, ką daryti. Dar aukščiau. Ar pasiruošęs? Oho.
tau. Dar aukščiau. Dar aukščiau. Daugiau negaliu. Viskas gerai, brali. Viskas gerai. Aš padarysiu. Parauk. Dar tik apširu. Viskas gerai tau? Jo. Biškai tokį įsipjoviau. Au. Ei, padėkit, nebegerai. Briori, man atrodo, persistingiau. Šviesa. Šviesa tegul šviečia. Padėkit. Yra padėta, pono šerife. Nu, klausom. Gal galėtume pakalbėti vėl. Mes dabar kalbam. Bet nuo visų akių. Ne viešoje vietoje. Visų akių. Na. Gerai, galėm. Nu, tai pakalbėkim. Pas jūs ar pas mus? Nu gerai, galėm. Nežinau, anam tom palapėjinam gal. Jau. Ne, ten neinam dabar, ten tvarka. Kodėl? Ten tvarka. Kas kon tvarka? Tvarka parapinė, kažkas šiukšių pririko. Tai aš nuo pažiūrėt. Ne, kalbėkime pas jūs. Ne, aš kažkap nuo pažiūrėt, kaip jūs ten kur atės, gal kažko blogą darot. Tai kad nieko neturim, mes viską išnešėm iš ten. Nu, tai dar yra, šiandien, dar šiandien manau, nebuvom. Nieko, nes prieš, kad tiesiog pažiūrėčiau. Dar Zūrų paprašėm, kad sutvarkytų. Ai, nu, kad Zūrų pažiūrėt. Nu, gerai, ne. Nu, niek tuoj kažką užmesu. Nieko tokio, tikrai nieko. Nepasakos čia miestu. Patarimas, šerife, nemėtikit akių be reikoro, nes galit netekti. Nemėtikit akių, nes galiu netekti, kaip suprast. Nu, nu tai sekį užmesi akį. Ai, nu, kaip sakom čia. Žinot, tokiu netiesiogė. Nemėsiu aš jau savo akių išlopsi šiandien. Nu, nu. Žinot, nu. Matote. Matot, nieko nėra. Tvarkingai viskas, šerife. Tvarkinga, tvarkinga. No. A, tai galim ir čia pakalbėti, jei norite. Nu, galim. Klausykite. Stokit čia, kad... Ne, aš čia matau. Čia. Skersvės pučia čia. Klausykit. Mes norėjom pakalbėti apie vieną savo magijos triukas jumis, šerife. O, kas čia, kur čia papylėt? Kur papyrim? Čia. Jeigu nepyrim, nebuvom jau senai čia. Na, nu gera, pasakoj. Na. Matote, ar esate kada nors girdėjęs apie žmogų, kuris savo dantimis gali pagauti skrendančią kūką. Pasakysiu, kad tai yra visiškai nesąmonė, tas jau neįmanoma. Taip. Tai aš to ir noriu, šerife. Tas jau neįmanoma ir kaip supras, jūs šaujus žmogų aš... veidą, kad jums pagautų kolką su dantim. Taip. Čia tuom ir yra neledo, graži neledo magija, štuk šerife. Neledo štuk dalyką. Tai paraukit, neiškrausit iki garo, nu. Mes su broliu šitą triuką darėme jau 100 kartų. Na. Mano brolis. O ką, turi... kas pagaun ton kolką? Mano brolis. Aš pagaunu vieną kartą, netekau tinti. Pademonstruok. Šitas triukas bus atliekamas. Ne, man reikia pasirodymo. Jeigu tu žadi mane čia demonstruoti visam miestu žmonim, kad ir jums tas triuks nepavyks,
Aš tikrai labai supyksiu. Aš nu, kad jūs man pademonstruotumėt. Atas jis saugia. Žinot, kokie žmonės tam Valentine yra? Ne, nežinau. Ani išsigos visi, ani pradės panikauti, čia kels didelis raužus, vins per kaitą lips, čia galbūt da daugiau vaukų. Abairai. Ir jūs dabar bodomu nepademonstruojus, kitaip tas truks neįvyks šitą miestą. Bet tu čia referi nori pagauti studentim kurką. Aš pagauti. Žinai, brali. Na. Padarykim dar geriau. Leiskime šetipui padaryti šūvį. Ir tu pagausi kulką savo dantimis, kaip tai sėkmingai darei. Prieš tai šimtus kartų. Jeigu aš aną nušausiu, aš turės daug problemų. Jeigu sakėt, jūs darėt, nežinau kokie ten jūs triukai yra, kun ten darot, kad apgaunat žmonės, tai va, jūs ir parodykit man pasirodymu, ne. Jeigu tik norite, šerife. Nu, aš pažiūrės. Bet man reikės, kad jūs patikrintumėte, ar šitas ginklas, kuriuo aš tai darysiu, yra tikras. Kad ne, po tai to, čia kas baku, kas baku. Kad po to nesakytumėte, kad tai buvo apgaulė. Na. Gera, gera, aš patikrinsiu. Parodėjau. Išsitraukiau, matys, iš tau rungt jau čia. Čia labiau panašiai kirvi. Palaukit, panašiai. Palaukit. Pasikreidai tarp kišenių, brori, kas darosi. Pažiūrėkit, panašiai. Gera, parodi. Parodi kolkas vidu. Ai, kolku. Koks ten kolks jį, netikras. Gal duokit savo kolką. Savo kolką. Savo kolką. Kad žinotumėt, kaip tai yra tikras kolka. Va, te imk. Ačiū. Vieną kurką barabane. No. Ateikit čia, pana širika. Brali, stok ten. Gerai. Ar nusisukis, atsisukis? Su dantim gaudysi, brali. Gerai. Senai dariau. Žinai, ką darai. Stokis į kilimo galą. Tovi karimo gara, nu. Gražiai. Opa. Šerife, žmonės už šitokius pasirodymus moka didžiulius pinigus. Taip, taip, bet atikra čia bus vis tvarkuoja, tas žmogus namers. Mes tai darėme vis. Šimtas kartų. Ką čia pamatysite? Man atrodo. Ką čia pamatysite, turite laikyti paslaptyje, kitaip mūsų pasirodymą galite sugriauti. Taip, taip, taip. Ar tu pasiruošęs, broliai? Ar tu pasiruošęs? Visiškai taip. Įsižiūrėjau. Aaaa. Skaičiuokite, šerife. Ne, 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 aš nebūs dalis tuo. Aš tiesiog sakau. Skaičiuok, šerife. Galim skaičiuoti kartu. Ne, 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 tu skaičiuok, tu ten būsi pasiruošęs. Aš dar pasakysiu, ne, aš įsižiūrėjau, jis negaliu skaičiuoti, girdė, šerife. Neskės užsičiaupti. Viesi.
Ir vienas. Ir du. Ir intriga Kira. Ir du su pusė. Du per prauką karvės. Trys. Anam bus gerai. To bus gerai. Man viskas gerai. To bus gerai, šerife. Viskas gerai. Man viskas gerai. Tai. Matai. Kalba. Mums nekraujona, tam tikrai vis gerai. Kodėl nebuvo iš tavo ginklą, jų garsą, kas šuovi kažkas. Naudojau jūsų kulkas, šerife. Viskas gerai, šerife, ir žinau. Nebuvo jų garsą, kad šautas ginklus. Nežinau, gal jūsų akims, ausims nebuvo. Man tai viskas buvo, kaip ir priklauso. Kodėl jums neatsistuotų, tau vis gerai? Man viskas gerai šitą, šerife, ir nebijok. Čia tai... Vis gerai. Tai stūkės. Tai man parodyk nuo konkolką. Nuo smūgę sutraukė kojas. Tai... Senai tai dariau labai. Tai vis tiek pavojinga yra to daryti. Nu, tai reikia treniruotis daugiau. Tai... Todėl... Ir norėjom, kad jūs atliktumėt šūvį, nes jūs taiklesnis negu aš, šerife. Kaip supras, šimt kart darė ir... Tu žinai, kad tu turinam pataikyti buvom, visai, kad sudomtėm pagaus, jeigu tu kurtinam pataikė. Kaltė buvo ne mano šūvyje, bet jūsų kulkoje, pona šerife. Kaip supras, mon kulkoje, sakai, pagal pagaut kulką su... Sudantim, ons pagavo, neatrodo, kad ons būtų pagavęs, anon reik pas medikų vežti. Dabar atsakykite į mano klausimą, šerife. Tu baig čia bepročiaut, klausimį tau draugs į pašauts, kon tu čia bepročiauni. Kaip jūs dirbdami pareigūnais įsiaiškinate atradę kulką? Kas atliko šūvį? Ar pareigūnų... Ar pareigūnų... Aš mačiau pat savo akim, kuo tu padarė. Ar pareigūnų kulkos skiriasi nuo modelis kulko? Ar skiriasi nuo tų, kurias pardavinėja parduotuvėje? Čia mon kulks jį visiškai iš parduotuvės tveiks pats, kuo tu čia pasakui? Kon tu čia bandą manim šantažuoji dabar? Ne. Tu kon tik savo brolę, kon čia tu iki banką ar tą peršuvę? A tau vis gerai, koks nuo vardzi? Kiek žinau, šerife, labai domitės mūsų... Ek, šalin, tu man nepasakok, čia nusišneki dabar, tau brolis, kas čia toks mirštų, tu čia jaukys. Ne, jam viskas bus gerai. Padėk tom ginklą, beprūj tu, šarlatan. Kon tu čia dirbi? Kon tu čia dirbi? Dėk tom ginklą šalin. Šviesa. Dėk tom ginklą šalin, aš tau pasakiau. Ne, šerife, negaliu. Dėk tom ginklą, tau brolis miršta, aš tau broliu galiu padėti. Jūs... Tu supranti ton? Jūs... Šia mieste... Esate vienintelis žmogus, kuris galite sutrukdyti mano pasirodymui. Kaip suprasti, aš daviau tau leidimą, tu kon tik savo brolį nušuved. Jūs... Tu beproti visiškas. Jūs... Tau brolis daug... tau mirs. Jūs per daug kišatės į tai, kas gyvena salūne. Ir šmirinėjate ne ten, kur reikia. Kon šmirinėjai, man net nerūp tau, tik kur tu gyveni, nieks man nieks nerūp. Niek aš nemačiau, niek nelindau į tau tom kombą ir kon tu čia bepročiau. Gal tu ir nematėjai nieko, bet aš pasitelkęs savo hipnozę
sužinojau labai daug. Kontu sužinojau, nebepročiau kažkau skau, tau brolis mirtų, žmo nogaris. Mes galėjom anam padėti, nes dar gal išgyventi. Jei. Jeigu tu manim nužudysi. Brolis. Jeigu tu manim nužudys, tau brolis gal mirti. Aš esu vienintelis, kad ar gal padėti dabar anam. Jei mano brolis pasirinks mirti, jis susitiks su mūsų tėvais. Ir jis bus miręs. Aš tepi galvojau, kai jūs jas kažkaip keisti. Aš jums įtarinėjau. Tiksla. Bet žiūrėk dabar. Esmė tai, mes galim susitarti. Zulu viskon stebėjai. Zulu viskon stebėjai, kad aš čia ėjau. Aš mačiau, kad nustogą stebėjai. Aš mačiau, kad nustebėjai mumis. Jeigu tu čia išėsi ir aš neišėsi, jums manim čia ras, žinok. Visi maršalą taizai iškuos. Zulu. Maršalai. Žinai, kas neieškos manęs, bet galimai ieško tavęs tap šiuo metu. Baik, bepročioj, kad ir koks ant tau vardzį. Ar tu nors... Nulėstom ginklą, tau brolis marš dabar. Aš Mums tau nukraujaus. Pasakiau, jeigu jis dabar pasirinks mirti, jis mirė dėl labai kilnaus tikslo. Kaip da tiksla? Prašau, lesk mane jam padėti. Vienintelis žmogus. Prašau, aš tais. Kuriam dabar reikia pagalbos, esi tu, Jonai. Nes tu vienintelis žvėris šitoj palapiniai nužudęs ir mirčiai pasmerkęs visą šeimą. Bendžių šeimą. Kokia šeimą, man sakė, ne visi gyvi yra. Bendžių šeimą. Aš, ne visi gyvi yra. Aš girdėjau, man Zulu pasakoj, man žmonės pasakoj, matėnus. O ką tu padarėjai jiems? Ką tu padarėjai jiems? Šeimą? Padariau, aš tikriausiai padariau tonko, aš tikriausiai negalėjau, bet nebeiški nesigailu. Bet kai girdėjau, ane visi išgyvena, tai... Sakyčiau, kad, kaip sakant, žiūrėk, tu mums nenušauk, aš tau sakau, mes galim susitarti, tu gali iškeliauti, gyventi toliau, bet jeigu tu keliausi toliau viens pats, tu prarasi savo brolį. Dabar tu turi du pasirinkimus, arba nušaujant manimi, aš ir tau brolis mirš, arba tu mums nenušauni ir tau brolis gyveni, jūs abodų galite gyventi, keliauti kur norit. Esmė yra tame, kad tu... Neklausai, ką aš sakau, ponas šerife. Kon tu man saka, kad tu nori, kad tau brolis mirtų. Aš kaip ir sakiau, jis, jeigu ir mirs, mirs dėl kilnaus tikslo. Koks da kilnus tikslus, aš nesuprantu tavį, žinok. O tau... Pana šerife, dar nelaikas mirti. Pažiūrėk man į jūsus. Žiūru. Tavo akis labai pavargusios. Pavargusios žiūrėti ton tavo vomsdį prieš mon nuosį. Tavo rankos svirsta žemyn. Virsta žemyn. Tu sieki savo ginklo. Tu išsitrauki savo ginklą. Pridedi savo ginklą sau prie smilkinio. Dabar tu laikai gaiduką labai stipriai suspaudę. Tau treba rankos. Tu vidui pasąmoniai supranti, kas vyksta, bet negali pasipriešinti.
Tu ką? Tu jauti kaltę už tai, ką tu padarei? Tu ką tik nužudėjai brolį Osirį? Tu nužudėjai brolį Osirį? Tu kaltas? Tu turi išpirkti savo kaltę? Tu nori būti pasirodymo dalimi? Kitas žmogus, kuris pasirodymo metu gaudys kulką, esi tu, pona šerife. Tik tu esi šio miestelio pažiba ir visi po pasirodymo tave gerbs. Kai aš spragtelsiu pirštais, tu neatsiminsi, kas čia įvyko, bet kai aš tave pakviesiu dalyvauti pasirodyme, tu sutiksi. Kita kartą atėjęs čia į palapinę, tu tapsi pasirodymo dalimi, panašiai ryte. Dabar jausk gėdą už tai, ką tu padarėjai. Vienintelis būdas išpirkti savo gėdą yra tai, ką aš tau pasakiau. Dabar eisi tiesiai į šerifų ofisą, atsisėsi prie stalo ir užmigsi. Gal tau nepavyks užmigti, bet tavo siela miegos ir miegodama sapnuos tai, ką tu padarėjai. Vienas, du, trys. Lokiai. Negaliu nuplauti, broli. Aš vienas negaliu. Negaliu. Kodėl aš tai padariau? Nežinau. Kas čia? Nenusiplauna, broli. Kodėl nusiplauna? Kodėl? Aš negaliu nuplauti. Negaliu. Man nepavyksta, broli. Ne. Kodėl aš? Kodėl? Broli, padėk man. Prašau. Broli, nepalėk. Nusiplauna.